Grįžtame į naują dieną, antroji laidos tema yra reitingai, šviežiai paskelbti naujausi reitingai Lietuvos partijų ir tuo pačiu, aišku, ryškiausių politinių veikėjų. Apie tai kalbame su politinės komunikacijos specialistu Mindaugu Lapinsku. Sveiki. Laba, laba. Na ir kaip tie reitingai, kas naujo? Na, naujo tai čia ko gero visi jau pamatė ir paskaitė. Socialdemokratų reitingas pakilo, konservatorių liko daugiau mažiau toks pat, valstiečių vos berods pakilo, nukrito Skvernelio reitingas, beveik susilygino su liberalų sąjūdžiu. Na, Laisvės partija ir ten, kas ten darbo partija, kapstosi kažkur apačioje, na ir visada Laisvė ir Teisingumas irgi kažkur ten per vidurį. Tai jeigu šiaip pasižiūrėtume į tam, kad reitingų skelbimas būtų kažkoks įvykis, ne šiaip naujienos, kaip kad oras, bet kažkoks įvykis, tai manyčiau, socialdemokratai dabar elgsis kaip dramblys krištolo parduotuvėje, bijos padaryti kokį nors žingsnį, kad neduok dieve tas reitingas nesugriūtų. Konservatoriams tikriausiai lengviau atsikvėpė, kad, na, atrodo, kad dar vis, na, kiburiuoja ten, pasižiūrėjau, panašus reitingas konservatorių buvo ir 21 metų, ne, atsiprašau, vyriausybės buvo panašus reitingas ir 21 metų pabaigoje, ir 22, na, tai žodžiu, čia nėra nieko taip blogai. Valstiečių retorika turbūt dar labiau paradikalės, nes jiems atrodo, kad jie užčiuopė vis tik tai, kaip, na, krepšinio terminai sakant, pagavo savo žaidimą ir pamatė, kad jie gali drąsiai, ryštingai, provokuojančiai kritikuoti vyriausybę ir galbūt visus aplink save. Na ir turbūt vienas pasitarimas po kito veja Skvernelio partijos atstovus, nes jiems šį kartą neatrodo, kad jų strategija teisinasi. Aišku, politologai minėjo, kad nelabai aišku, apie ką ta partija yra. Yra ten žmonių, kurie nori būti tokia šiek tiek modernesnė socialdemokratams alternatyva. Ten Tomilinas skelbė tokias populiarias vakarietiškas kairiųjų idėjas, tačiau netrodo, kad tai, na, kabintusi ir manyčiau, kad jie mėgins suaktyvinti kritiką būtent socialdemokratų, nes, na, greičiausiai valstiečiai ima tam tikrą radikalią poziciją, bet arčiausiai demokratai yra socialdemokratų ir dėl to jie mėgins juos kritikuoti ir mėgins parodyti, kad jie yra, na, netikri socialdemokratai arba kad, na, Skvernelio partija yra geresnė. Tai kairėje, kaip be būtų paradoksalu, turbūt to aktyvumo bus daugiau. Liberalai irgi panašiai kaip socialdemokratai, jiems viskas einasi gerai, tai jie dabar radikalių žingsnių nedarys, turbūt kalbės truputį apie, na, paprotestuos dėl mokesčių, nesuprasi jų pozicijos, ar jie ten sutinka, nesutinka, sako, kad neskaitė tų dokumentų. Na, visa Lietuva matė dokumentus pateiktus, liberalų sąjūdis nematė, bet galbūt ir nematė. Tai jie irgi laikysis labai atsargiai, tiesiog jiems dabar irgi korta visai neblogai eina. Kalbant apie socdemus laimėtos savivaldybės tarybų rinkimai, lyginant su praėjusiu mėnesiu, tas populiarumas pakilo kiek daugiau nei 4%, tai socdemų tas renesansas tęsiasi. Na, tęsiasi socdemų renesansas, vėlgi čia aišku, kad žmonės, kai spaudoje matai apie tai, kad socialdemokratai laimėjo, tai žinoma, tu nori būti su laimėtoju. Čia vėlgi tai tas pats kaip sporte, kai komanda laimi, tai tada staiga visi tampa arba Eurovizijoje. Va dabar padarius apklausą, tai manau, kad tikrai gerokai daugiau žmonių sako, kad Švedijos daina pati geriausia buvo negu kad prieš Euroviziją. Tai su socialdemokratais irgi taip pat. Šiaip, bet socialdemokratai dar kol kas, taip sakant, parako nelabai uostė. Jų kol kas nelabai kritikuoja. Blinkevičiūtės nepagauna, kai jinai čia Vilniuje būna. Socialdemokratai važiuoja pakankamai iš inercijos, tai mes dar nematėm, kaip jie atrodo, na, realiame mūšyje, ne vien tik tai parade. Parade jie atrodo efektingai, tas tankas išridentas važiuoja gražiai, bet ar jisai
apkasuose ir fronto dulkėse pasirodys taip pat gerai, tai mes dar šito kol kas nematėm. Laisvės partija prarado 1,5%, dabar jų populiarumas tiesiekė 2,8%, tai reiškia, na, nesiekė reikiamo kriterijaus ir barjero norint patekti į Seimą. Na, atrodo, laisviečiai primena tą kolos butelį, kur prasukai judėjai iš Lietuvą ir po 3 dienų ir išsigazavusi ir, na, tokia praradusi. Na, pasižiūrėkim, aš tai to nenurašyčiau, pasižiūrėkim į Laisvės partijos elektoratą. Tai jeigu mes kalbam apie Vilniaus, na, ir iš esmės tai yra Vilniaus, ir iš esmės turbūt tai yra labiau jaunimas, tai labai galimas daiktas su visa pagarba Spinter tyrimams, kai jiems paskambina labą dieną mes iš Spinterio, Laisvės partijos atstovai sako, na, aš šiuo metu užsiemęs, aperolis man skaniau negu atsakymai į tavo apklausas. Tai Laisvės partijos ne tik tai taktika, bet ir strategija yra mobilizuoti savo elektoratą, ryškiai parodyti savo elektoratui, kad jie skiriasi nuo visų, tai yra nišinė strategija ir jiems iš tikrųjų tie dideli procentai gal nelabai rūpi, dar manyčiau, kad rinkimų kampanijos metu jie ko gero aktyvizuoja tą elektoratą, kuris šiaip paprastai politika nesidomi. Jeigu kitos partijos, kurios turi vyresnį elektoratą, jie domisi politiką, seka naujienas, žiūri, kas ten vyriausybėje, Seime įvyko ar dar kažkur tai, tai Laisvės partijos rinkėjai, na, dabar pavasaris, viskas yra labai gražu, kai ateis rinkimai ir reikės rinktis, ir jie matys pagyvenusius dėdes ir tetas, ir lūpdažių pasipuošusi Raskevičių, manau, kad jiems Raskevičius visai gali atrodyti gerai. Tai aš tokiu atveju, aišku, tu negali prarasti jau iš viso, išbarstyti viso populiarumo, bet didelių išvadų šito nereikėtų daryti. Ir dar vienas dalykas, va, kaip paklausėt, tai nėra visiškai tiksli apklausa, nes specialiai pasižiūrėjau, viršutinė riba apklaustų žmonių yra 75 metai. Tai kur tie visi mūsų Lietuvai nusipelnę seniorai virš 75 metų, kurie dar turi parako parakinėse ir kurie ateina į rinkimus, kaip mes žinome, tai jie galimas daiktas ateis ir balsuos už konservatorius, pavyzdžiui. Tai tokiu atveju galbūt tie reitingai nėra visiškai tikslus, tuo labiau, kad kaip ir visi reitingai, jie matuoja bendrą populiacijos temperatūrą, o ne tuos rinkėjus, kurie ateitų į rinkimus iš tikrųjų. Matant politikus, kandidatas, kas galėtų būti naujasis premjeras, numeris vienas išlieka Ingrida Šimonytė, kaip ir nieko netikėto. Taip, tai ten duodamas yra atviras klausimas, arba neatviras, arba nežinau, ar ten pagal metodiką yra labai daug tų pavardžių, bet iš principo žmonės, na, per daug nesigilina į tokius dalykus. Ar tu ten paklausim, kas galėtų būti premjeras, ar paklaustum, pavyzdžiui, ką galima būtų siūsti į Euroviziją kitų metų, manyčiau, kad kandidatai ir žmonės būtų labai panašus. Žmonės turi tam tikrą inerciją, ir kam čia dabar kvaršint galvą? Na, yra žmonių, pakankamai didelis kiekis, kurie sako, kad Žemaitaitis galėtų būti premjeru. Na taip, jis net penktoje vietoje ten yra įvardinamas. Jisai galėtų būti penktoje vietoje, Palestinos administracija turbūt paplotų dėl to, gal jis ten su Izraeliu nuspręstų pagilinti konfliktą. Bet šiaip jau tai šito sureikšminti nereikėtų. Galbūt apklausėjai turėjo daugiau klausimų, na, pavyzdžiui, pagal kompetenciją, pagal supratimą problemų, pagal jautrumą, pagal dar kažką, ir tada jau būtų galima daryti kažkokias platesnės išvadas. O šiaip iš vieno tokio klausimo, tai čia šitas na, didelių išvadų tikrai nereikėtų daryti. Kalbant apie liberalų sąjūdį, neseniai vėl buvo pakelti popieriai to legendinio garsiojo skandalo. Ar tai dar gali jiems turėti kažkokios įtakos ateityje, ar jau tiesiog jau?
Na, pamirštas reikalas. Je, nebent, jeigu kažkas išaiškėtų tokio iškoto verčiančio, tai galbūt, bet šiaip tai žmonės kiti, veidai, kurie kalba nuo liberalų sąjūdžio, yra kiti. Tai tokiu atveju, na, rinkėjams tai greičiausiai, kad nelabai rūpės. Nebent mes galėtume, na, teoriškai samprotauti apie kokį nors, na, Nausėdos ir partinės priklausomybės fenomeną, kai problema atsirado ne todėl, kad Nausėda priklausė komunistų partijai, o kaip jisai tai reagavo, kad jis pradėjo galvoti apie kaltinti kitus, kad jisai vieną sakė, paskui kitą pakeitė nuomonę, bet jeigu liberalų sąjūdis tokių komunikacinių klaidų didžiulių nedarys, tai tokiu atveju turbūt tai efekto nebeturės. Dar galim ir apie Ukrainos reikalus pasikalbėti. Vladimiras Zelenskis, jo tokia turnė po Europos sostinės, Roma, vėliau sekė Berlynas, Paryžius, šiandien Londone lankosi Zelenskis. Kaip galima vertinti jo visą tą kelionę? Toliau ieško... Na, Zelenskis šelgėsi labai gudrai, kai jisai išvažiavo į Romą, nevatai, susitikti su popiežium. Tai, na, susitiko su Italijos premjere, paskui pradėjo aiškėti, kad dar vyks į Vokietiją. Paskui ilgą laiką dar buvo neaišku, kada jis ir ką dar darys, na, į Acheną pasimti apdovanojimo, žinoma, bet buvo gana netikėtas, arba tam tikra prasme, šiek tiek netikėtas vizitas į Prancūziją, ir tikrai niekas neanonsavo iš anksto, kad jisai šiandien nuvyks dar į Jungtinę karalystę. Tai šia prasme jisai daro tam tikrą vojažą, žinoma, atsiminėjo tą Karolio didžiojo prizą, na, kaip už europietį, ten dar susitiko su Lenkijos premjeru ir Europos komisijos pirmininke. Ko gero, yra du klausimai, spėčiau, kad vienas dalykas tai yra dar papildoma ginkluotė ir galbūt ginkluotė ne tik kiekiais, bet ir kokybė, tai akivaizdu, kad jie nori ilgo nuotolio raketų, akivaizdu, kad jie turbūt tebe nori vis dar lėktuvų ir kalbasi apie tai. Ir tikriausiai kitas dalykas, kas sukasi kalbos, tai apie įvairiausias, na, galimas derybų konfigūracijas. Vis tiek, kaip bebūtų tas kontrpuolimas ilgai lauktas, bet visi supranta, kad anksčiau ir vėliau kažkokios derybos, kažkoks kalbėjimas įvyks, ir Zelenskis, na, zonduoja arba pasako savo matymą, kokia ta situacija bus. Ir dar viena istorija, kuri čia taip paraštėse nuėjo, tai ar čia teisybė ar neteisybė, Ukrainos kontaktai su Prigožinu, kurie pasakė, kad, na, Prigožinas galbūt nurodinėjo, kaip ten, dislokacijos vietas ar panašiai, tai visa tai rodo, kad tai, ką mes matome oficialiais vizitais televizijoje ekranuose, tai yra tikrai tik tai labai nedidelė dalis tikriausiai apskritai tų visokių pokalbių, įtakų, galimų susitarimų arba zondavimų, ir iš tikrųjų įvairiausiais kanalais vyksta įvairiausios kalbos, jos yra nepriduodama didelio viešumo vien jau tam, kad, na, kokios nors karštos galvos nepultų aiškint, kad, na, ten arba negalima kalbėtis, arba čia būtų išdavystė, arba kur vieša pozicija ar panašiai, bet tų visokiausių kontaktų su tarpininkais, be tarpininkų, su kokiais asmenim, bet jų tikriausiai vyksta. Na, pasižiūrėkime šitą patį Ukrainą ir Prigožiną. Turbūt vyksta kalbos apie grūdų susitarimus, apie tai, kaip ten bus, ar leis iš Ukrainos išvežti grūdus. Tikriausiai vyksta kalbos apie belaisvių pasikeitimus. Tai bent jau keliuose, taip sakant, rėmuose kažkokie kontaktai vyksta, ir jie paprastai išlenda tada tik tai, kai jau kažkas įvyksta susitarimą, ir mes juos pastebim gerokai vėliau, negu kad pradedam juos aptarinėti. Štai taip, plačiai ir išsamei, tiek apie reitingus, tiek ir apie poną Zelenskį ir jo kelionę, Mindaugas Lapinskas, politinės komunikacijos specialistas. Dėkui. Ačiū labai. O ką, laidoje Nauja diena, trumpa pauzė, netrukus grįšim ir kalbėsimės apie pinigus.